Ten emocijos mūsų užplūdo, kad mes turbūt jau į tą aplinką nelabai ir žiūrėjom, patys šokinėjom, toj salėj griuvinėjom. Tai buvo tikrai euforija. Kiek atsimenu, ilgas pasas, kažkas pakilo, metė, įkrito. Įspūdingai. Tos aikštelė ir du taškai. Debutuojant prakaitas bėgo ne nuo lakstymo, o nuo įtampos. Turi ir savo kūną prižiūrėti, ir tavo galva turi būti pasiruošti. Tai yra istorija. Tave varo tas į priekį. Nauja BetSafe LKL istorija, kuriame nuo rugsėjo 24 dienos per LKL televiziją BTV.